Sveiki visi, su jumis yra Gimbojus. Dabar aš padarysiu video apie Nesportfeed Most Wanted 2012 metų. Nu ką, šitam žaidimui yra tas įdomu, kad čia gali bėgioti nuo policininkų. Jeigu tu randi mašiną, tau reikia tiesiog ją įlipti ir jinai jau tavo. Čia yra lenktynės įdomios, istorija. Visai normali tokia, kaip paskutinė istorija, bet lenktynės visai įdomios. Čia būna top 10 pačių ieškomiausių lenktynininkų. Tau tiesiog reikia prieš jį surungtyniauti ir po to jį nudaužti, tada tu būni į jo vietą paimti ir tai jau atsirandi 9 vietoje, jeigu 10 perini. Taip ir reikia visus, ir turi atsirasti Most Wanted pirmoje vietoje, būti pačių ieškomiausių. Na, tai dabar aš jums parodysiu vienas iš lėktynių, kurias įvykdysiu. Tuoj palaukit. Pavyzdžiui, šitą. Va, pradėsiu degtynės dabar, tai žiūrėkit. Va, biškį prasuku. Na, šiek lėktynę prisidam. Ai, dabar man reikia čia kuo didesnį greitį antrą paimti. Per šiek laiko nuvažiuoti tinkamas vietas. Žiūrėkit, tuoj davažiuosiu šitą checkpointą. Tu turi kuo didesnį greitį praeiti prieš tos checkpointus, kad paimtum pirmą vietą. Aš dabar jau turiu silverį. Po to pravažiuosiu čia viską. Čia yra visokių įvairiausių mašinų. Čia yra Bugatti Veyron, Lamborghini Gallardo. Visokių įvairiausių mašinų, čia tikriausiai vos ne visas mašinas, kokias yra, galėtume atrasti šitam vien tik žaidime. Šitas žaidimas pasižymi tuom, kad, nu, jisai gera grafika, įdomus žaisi pačiam, tas gerai, kad nereikia pirkti mašinų, nors turi pinigus, tai jas gali tiesiog rasti. Nu ir, nu, policininkų įdomiausiai tikriausiai tokiam žaidime bėgios. Nu va, viskas, matot, tai turi auksą. Medalį, tai dabar jau galiu ir nelabai skubėti. Avarija. O, važiuoju. Dabar pabandysiu biškį drifto padaryti. Mažiuką, bet driftuką. A, neišė. Stopus daužom. Finišas. O, atsidariau, man atrodo, naujas padangas ir nitro, ką ten tokio. Na, ką, žaidimas yra gana įdomus. Na, tai jums taip pat siūlau pažaisti Far Cry 3, šitą žaidimą tikrai. Šitą žaidimą verti dėmesio, nu tai kągi. Linkiu jums šitą žaidimą tikrai išbandyti. Nu, gerai, kągi. Iki.